Jėgų! Sveiki visi! Sveiki, maži ir dideli. Mačiutės ir... Senelės ir senelės. Tėveliai ir mamytės. O svarbiausia... Vaikučiai, jie paaugo dabar didesni šiais metais pasidarė. Ir ne tik didesni, dar ir geresni senelė. Taip. Ir štai todėl aš jums pasakysiu tokią karštą naujieną, pačią didžiausią naujieną. Kadangi Lietuvos vaikučiai šiemet buvo ypatingai geri, tai Lietuvos šeimų sąjūdis sugebėjo parsisiųsti šventėm tikrą kalėdų senelį iš pačios Laplandijos. Taip, o pas mus balta, pas mus šalta, pas mus sninga, pučia. Tūkstantis nykštukų dirba, atvažiuokit, pavėšėkite, rogutėmis pavažinėkite. Senelis, palauk. O mes su savo rogutėm čia atvažiavome, nes Lietuvos šeimų sąjūdis daro didįjį kalėdinį turą po Lietuvą. Ir pakvietė mūsų iš Laplandijos, mane, kalėdų senį, ir gerąją elniukę, kurie kartu mus važiuos ir padės dalinti dovanas, nes vienas aš tų dovanų nepanešu. Jų tiek daug, kad tu niekas vienas nesuspėtum. Ir rinkitės visi į Lietuvos ir miestų aikštės prie eglių, kvieskite draugus, vaikus ir tėvelius, kad kuo daugiau būtų, kad švestumėte kartu ir lauktumėte ateinančių kalėdų. Ir svarbiausia, kadangi kalėdų senio širdis labai labai didelė ir dovanų daug, ir mes niekad gyvenime nežinom, kas jam šaus į galvą ir kur jisai gali atsidurti. Todėl būtų geriausia, kad jūs sektumėte visą informaciją puslapyje www.seimusaldis.lt. Ten kalėdų senelis kiekvieną kartą pranešinės, kur jo laukti, kokiuose miestuose ir 9 valandą. Taip, būtinai visi atvykite ir piešinukus atsineškite. Kokius piešinukus? Piešinukus, kitiek daug gabių Lietuvoje vaikų, tegul piešia apie kalėdas, kalėdinės šventės, savo miestelius. Senelė, aš turiu idėją. Tai sakykite. Klausyk, gal paskelbėm visos Lietuvos vaikučių piešinių konkursą pavadinimu Mano šeima švenčia kalėdas. Labai puiku, pas mus tiek daug gabių vaikų ir tiek daug Lietuvoje stiprių šeimų, kurios visas vienyje Lietuvos šeimų sąjūdis ir visus kviečiame, kad jie prisijungtų ir važiuotų į tą mūsų kalėdinį turą, kur bus pamusiukas. Senelis, truputėlį palauk, aš kažko nesuprantu. Vaikai pieš, vaikai stengsis, o kas iš to? Kaip kas iš to? Nu tai kas iš to? Dovanėlių gaus. Tai va tą ir pamiršai paminėti. Pačius geriausius piešinius apdovanosime po 3 karalių. Nu, tai būrė, tegul mums siunčia juos. Ir tiesiog nebus nuskriaustų vaikučių. Tegul stengiasi. Tegul piešia. Nu. O iš kur tu žinosi, kam tas dovanas duot? Tai tegul parašo savo adresą. Kur? Kitoj piešinuko pusėj. Taip, supratau. Tada būtų geriausia šitaip. Tie, kurie paišo piešinius, kitoj piešinuko pusėje užrašo savo vardą, amžių, miestą, iš kuriame gyvena, ir tėvų kontaktus, kad kalėdų senelis galėtų nusiųsti dovanėlės. Ar taip? Taip. Ir tegul piešia kalėdinius piešinukus, kad žinotų, kad mūsų kalėdų niekas nepavogė. Lauksime visus. Iki pasimatymo.